Sveiki, šiandien aš papasakosiu apie tris gėles, kurias tinka kovoti su kenkėjais. Jas drąsiai galite pasisodinti savo darže ir galbūt taip išvengsite įvairių cheminių preparatų naudojimo ir galėsite natūraliais būdais tiesiog atbaidyti kenkėjais nuo savo augančių daržovių. Taigi, jeigu norėtumėt sužinoti, kokias tos trys gražuolės, tiesiog žiūrėkite toliau šitą video. Aš esu Lina iš modernių apželinimo kursų Geltonas karutis. Kai reikia kovoti su kenkėjais, tai visada turime pasirinkimą. Arba darysime prevenciją, tai vadinasi, stengsimės, kad tie kenkėjai nedarytų daug žalos arba tiesiog visai neateitų. Arba jau kovojam su pasekmėm, kai jau matom, kad jau problema ir tada sprendžiam tą klausimą, ką daryti su to, ką turim. Kadangi dabar yra pavasaris, tai aš siūlyčiau jau dabar pagalvoti, kaip išvengti kenkėjų antplūdžio. Ir vienas iš būdų tai padaryti, nenaudojant cheminių priemonių, yra tiesiog auginti augalus, kurie kenkėjus atbaido. Ir kas yra geriausia, kad tai gali būti netgi žydinčios gražiai gėlės. Taigi, pirmoji iš jų yra serenčiai. Serenčiai, dar kitaip vadinami tagetėmis arba gvazdikėlis, jūs tikrai jo žinot, tokie ryškiai oranžiniai. Tai yra vienmetė gėlė, pasėjama visiškai paprastai, pavasarį tiesiai į dirvą, auga be jokių problemų, žydi visą sezoną, tai visai tokia neproblematiška gėlė. Tačiau jis skleidžia tam tikrą kvapą ir savyje turi tam tikrų tokių savybių, kurios atbaido nematodus ir kurios padeda kovoti su kenkėjais. Tiesiog kai kurie ypač nemėgsta jų kvapo ir tiesiog nenori arti artintis. Todėl rekomenduočiau pasisodinti keletą serenčių į savo šiltnamį. Sakoma, kad tai padeda pomidorams išvengti arba bent jau sumažinti riziką grybinių ligų, pavyzdžiui, maro. Taip pat galite pasisodinti serenčių prie morkų, nes atbaido jų kvapas morkinės museles. Ir sakoma, kad netgi prie bulvių verta pasisodinti keletą ryškiai oranžinių serenčių tam, kad išvengtumėt kolorado vabalų, nes jie tikrai nemėgsta. Aišku, nemanau, kad jūs pasisodinę serenčių jau visai nebeturėsite jokių kenkėjų ir jie neužsuks pas jūs, bet iš tikrųjų tai yra viena iš tokių veiksmingų paprastų priemonių. Plius, jinai tikrai gražiai atrodo. Kalbant apie tai, kaip pasirinkti serenčius, iš tikrųjų yra labai daug jų veislių. Net nebūtina pasiimti pirmą pasitaikiusį tą ryškiai oranžinį ir tiek. Gali būti jų aukšto ūgių, gali būti žemesnių, jie netgi gali būti nebūtinai oranžiniai, bet geltoni. Gali būti dryžuoti žiedlapiukai, taip kad tikrai pasirinksite kažką ir tokį būdų galite savo daržą ne tik pagražinti, bet ir gauti iš šitų gėlių naudos. Be to, serenčiai turi tam tikrų dezinfekuojančių savybių, galima būtų ir taip pavadinti. Dėl to jos labai tinka auginti kartu su svogūnais arba po svogūnų derliaus tiesiog ten sodinti serenčius kitais metais, tam, kad dirva galima pavadinti dezinfekuotusi ir susitvarkytų, pasiruoštų kitam kažkokiu jūsų pasirinktų daržovių derliui. Antroji gėlė, kurią rekomenduočiau, tai yra medetkos. Įdomu tai, kad jinai yra irgi oranžinės spalvos, nes iš tikrųjų tai nežinau, galbūt kažkas iš jūsų pakomentuosite, gal žinote, ar turi kažkokį ryšį oranžinė spalva su tom savybėm. Bet ką žinau, tikrai tai turi ryšį kvapas, nes iš tikrųjų kai kurie kenkėjai nemėgsta būtent to kvapo. Taigi medetkos irgi turi tam tikrą kvapą, kuris atbaido kenkėjus. Bet taip pat medetkos ir yra vaistinis augalas, tai jūs galite netgi jų žiedus susirinkti ir pasidaryti arbatos, kuri turi tam tikrą dezinfekuojantį poveikį. Susidžiavinkite ir turėkite savo žiemai mažą ką. Ir trečiasis augalas, kurį siūlau auginti darže kaip apsaugą nuo kenkėjų, tai yra nasturtės. Atspėkit kokios spalvos, aišku oranžinės. Tai iš tikrųjų nasturtės yra iš viso nuostabus augalas, jūs jį galite pasisėti irgi lygiai taip pat laisvai, paprastai auga visiškai be jokių problemų, gali net viniotis ant vertikalaus kažkokio treležo arba tvoros, jeigu jūs turite tokią vietą tam. Žiedai yra milžiniškai dideli, lapai, lapų grožis nuostabus.
Ir iš tikrųjų yra smagu tai, kad nasturtės tikrai yra iš to augalų, kurie padeda apsisaugoti nuo kenkėjų. Tiesą pasakys, girdėjau dvi versijas. Vieni sako, kad dėl to kenkėjai neateina. Pavyzdžiui, kopūstinis baltukas neatskrenda prie kopūsto, nes jam nepatinka tas kvapas. Nors girdėjau tokią versiją, kad nasturtės naudingos būtent tuo, kad pritraukė tuos kenkėjus, kad kaip tik tas kopūstinukas, vietoj to, kad jisai nuskristų pas kopūstą, jisai užuodė nasturtę ir tada atskrenda pas ją. Tai tokiu būdu nasturtės turėtų būti aplipusios tais kenkėjais, visos apgraustos ir suvalgytos, bet ne jūsų kopūstas. Taip, aš tikiuosi, kažkas man pasakys, kaip yra iš tikrųjų. Bet faktas tas, kad nuo senų senovės mūsų senioliai augino nasturtės ir netoli daržo. Tam, kad jos tikrai turi poveikį ir tikrai padeda turėti derlių didesnį. Negana to, nasturtės su savo ryškiais žiedais pritraukia ir bites, kurios renka žiedatulkės. O jau bičių nauda, tai iš viso neišmatuojama yra jūsų daržo, kuo yra jų daugiau. Tuo geriau augalai visi apsidulkina ir tuo jūsų derlius yra gausesnis. Kas vienė visas šias tris gėles, tai yra ne tik oranžinė spalva, bet ir tai, kad jos turi tam tikrą kvapą. Ir iš tikrųjų kvapas yra tas dalykas, kuris būtent kai kuriuos kenkėjus gali pritraukti, o kai kuriuos kenkėjus gali atstumti. Dėl to visada, jeigu jūs pasirenkat gėles arba kitus augalus savo darže, tai žinokite, kad kvapas iš tikrųjų turi tą poveikį. Dėl to, jeigu norite apsaugoti savo daržovės ir vaisius ir vaiskrūmius nuo kenkėjų, neapsiribokite šitų trijų gėlių sąrašų ir drąsiai auginkite kartu visas tas, pavyzdžiui, prieskoninės žolelės, kurios taip pat kvepia. Pavyzdžiui, mėtas, rozmarinus, mairūnus, čiobrelius ir kitus. Ir norėčiau užduoti dienos klausimą. Parašykite čia apačioje, kokia yra jūsų patirtis, kokias jūs naudojate gėles arba kitus augalus, kuriuos sėjate. Būtent dėl to, kad kovotumėt su kenkėjais, kad jie neateitų pas jūsų daržovės. Galbūt jūs esate jau išbandę kažką iš šitų trijų, tai nėra nuostabu, papasakokit prie kokių daržovių jūs jas sodinate ir ar pajutote tą poveikį. Ir kitas dalykas, galbūt jūs ir kitus augalus naudojate būtent tam tikslui. Tai tiesiog prašau pasidalinkit, nes aš manau, kad jūsų patirtis bus naudinga ir kitiems, kurie norės pasiskaityti ir kuriems įdomu šitas klausimas. Tai ačiū, kad žiūrėjot, susitiksim apželdinimo kursuose arba kitose video. Jeigu patiko šitas video reportažas ir buvo naudinga, spauskit nykštį. O jeigu norite tokių naujienų gauti ir daugiau, tai tiesiog prenumeruokit mūsų kanalą arba peržiūrėkit kitus video. Ate!